11 užduotis. Pereiname prie antrosios egzamino dalies. Čia reikalingas tik tai uždavinio atsakymas. Na ir pirmasis šios dalies uždavinys prašė išspręsti dvi lygtis. Tai pirmoji lygtis buvo rodiklinė, jinai buvo tikrai sudėtinga. Čia tiesiog reikėjo susivienodinti laipsnių pagrindus, tai kaip matome, turbūt nieko nėra paprasčiau, kaip tiesiog susivienodinti pagrindus, privedant juos prie skaičiaus 2. Tai gauname, kad 2 pakelta laipsnių x plus 3 yra lygu 2 laipsnių 4, nes 2 ketvirtoji yra 16. Na, o kai laipsnių pagrindai yra lygus, tai turi būti lygus ir tų laipsnių rodikliai. Tuomet suvienodiname laipsnių rodiklius ir gauname x plus 3 lygų 4 ir iš čia gauname, kad x lygų vienetui. Taigi, reikėjo į atsakymų laukelį įrašyti skaičių 1. Kita lygtis yra iracionalioji, kadangi turime šaknį, o jos pošaknyje yra būtent kintamasis x. Na, bet šita iracionalioji lygtis taip pat buvo nesudėtinga. Čia tiesiog buvo galima, galbūt, taip galima sakyti, taikyti šaknies būtent apibrėžimą, tai tokiu atveju mes gauname, kad pošaknis turi būti lygus būtent šio skaičiaus kvadratui, tai yra 2 minus x lygų 9 ir iš šios lygties mes gauname x lygų minus 7. Taigi, taip išsisprendė kita lygtis.